Sveiki sugrįžę, mėly žiūrovai, į Lasis televizijos Iksituvo kanale antrąją laidą LA Show su Luku ir Antanu. Šiose laidose mes darysim įvairiausius dalykus – nuo sprogimų, maisto derinių ir įvairiausių eksperimentų. Šioje laidoje mes išbandysime keisčiausius ir unikaliausius lifehackus, kuriuos atrinko mūsų kūrybinė komanda iš 5 Minutes Crafts. Ir mes juos pabandysim pritaikyti ir parodysim, ar jūs galėsit irgi pritaikyti realiam gyvenime. Tai mes, Antanu, žiūrėsime vaizdo įrašus ir mūsų kūrybinė komanda paruošus mums prietaisus, įrankius ir produktus, su kuriais... Mes pabandysim tai atkartot. Važiuojam prie pirmo vaizdo įrašo. Okay. Taigi, jeigu jūsų vaikas pasiema flamasterį ir pradeda... Išpaišyt viską tiesiog. Ant veido matom pačią ant stalo. Ant veido? O dieve. Ir tu pasiemi bananą. Jo, nes, tipo, nes ir nuo medžiagos nuvalo, ir nuo veido nuvalo bananas. Okay. Nes tu, kai būni namie, ne, tu neturi jokių priemonių, tu neturi servetėlių, tu neturi jokių kitų priemonių. Ne. Tu su žalia, tu piešk žolę. Bet tu kaip pieši, blogai eina savo. Pala. Palauk, sakau. Ar girdi? Palauk. Nu, taigi dūmai, na. Taigi čia namas, o čia debesis. Tai ką, tipo, namo stogas yra aukščiau. Tikrai, aš negalėčiau būti menininkas, tikrai. Ta prasme, mes nupiešėm kaip 4 metų vaikus. Akutės. Ko labiausiai Lukui trūksta, tą ir nupieškim. Super. Va. Gerai? Žiūrėj, aš tiesiog tikiuosi magiškai dabar, kad... Aš, kaip pala. Kaip video rodė. Jinai tiesiog... atėjo. Ir nebėra. Davai. Gerai. Bandam? Žiūrim mašiną. Yra. Davai. Op, nebėra. Vis dar yra. Namas irgi. Bet davai. Bananas nusidažė. Nu, Seni, palauk. What? Gerai, palauk. Viskas gerai. Ok. Palauk, mano dūmai. Nusivalė. Nu taip. Aš tikiuosi, kad nenusivalysi. Dar liko patestuoti čia ir čia. Ai, dar reikia ant kūno patestuoti. Čičiu. Manai, lietau. Nu, tai dar kitą antakį. Taip. Eina savo. Pasiruošęs? Taigi mūsų šio lifehacko išvados yra tokios, kad mums tikrai pavyko nuvalyti su banano žieve flamasterį nuo medinio stalo. Bet nuo kitų medžiagų nebandėm, tai neaišku, kaip būtų nuo kitų. Naudos, vat kaip matot, nepavyko. Nepavyko. Gerai, viskas, šitą lifehacką užbaigėm ir važiuojam prie kito. Taigi, antrasis lifehackas yra, kaip mes bandysim būti kulinarais. Mes čia įdedam visko. Neklauskite mūsų, aš nesu kulinaras tikrai. Jisai yra kulinaras, iš tikrųjų jam patinka plauti indus. Taip. Pala, bet čia nėra kulinaras. Supratau, taip, išsiemam žvaigždutę. Žvaigždutę iš miltus. Įdedami miltus. Aha. Į kiaušinį. Uh-huh. Ir tada į keptuvę. Arbūzą į keptuvę. Į aliejų. Nu, į aliejų, jo. Tai nesu bandęs ir nesu ragavęs nieko panašaus kepto arbūzo. Va, būtų žiūrėj, bet smalsu. Kokia? Atrodo taip, kaip būtų žalias koks tipo kažkoks dalykas, kad nu, tamsiai nesunokis visiškai. Jo, bet tu matėj kokia spalva arbūzo graži, kaip perpjauna ir taip gražiai atrodo viskas, man ne? Man atrodo tokia kaip žalia kokia mėsa. Tai vat, tarpas įstosim, turim iš vakaro, mes pasiruošę, kaip tik iškepę. Vienintelis dalykas, kurį kitaip darėm, tai ne tai, kad įdėjom vieną kartą į miltus, į vandenį su kiaušiniu ir į keptuvę, bet buvo taip, kad įdėjom, po to į keptuvę, po to vėl atgal, kad tiesiog gautųsi storesnis sluoksnis. Bet nebandėm ragauti, todėl dabar labai ir pats laukiu. Pirmas žvilgsnis gal ir nėra skanus. Tikrai pripažinsiu, kad neatrodo skaniai. Tai dėl to, kad nesigavo gelytės formą, pas mus toks atskirtimas. Toks blinelis, didelis chicken nuggetsas, kaip sakė. Kvapas tai grinai tiesiog kaip vištienos tų skrūdintų kepsnelis. Jo, visiškai vištienos kvapas. Tai nedaužyk. Taip. La, prapjausiu. Jo, taip pat atrodo gražiai. Ne, man žiūri išlyšti, atrodo taip pat tas, kad čia kaip žalia mėsa tiesiog atrodo. Ne, greit. Bet, tipo, atrodo šlykščiai iš išorės, bet gal yra skanus viduj. Nu ką, bandom, ne? Davai. Cheers. Cheers. Davai bandom, kaip yra keptas arbūzas. Gerai, kai aš jau prakandau arbūzą, visai nieko,
Bet šita tešla visiškai man nesiderina. Tikrai neruošiau tokią patiekalą draugams atėjusiems į namus. Tikrai neruošiau. Nėra skanu. Ir man tai jau geriau valgyti arbūzą tiesiog pliką. Pliką. Kam gadinti arbūzą? Kam gadinti arbūzą? Nėra, kad labai šlikštu, tu gali jį suvalgyti, bet tu nesimėgauji tuo. Vat man kas patinka, tai būtų galima paprenkinti dėl to, kad čia žiūrint taip, jis netrodo, kad čia būtų arbūza, žinai. Jo. Ir realiai galėtum sakyti, kad čia su mėsa ir žiūrėti, kaip tai reaguoja, žinai, žmonės, kurie nežinai. Grinai, čia, vat, jeigu prenką norit padaryti, tai puiku, nes tikrai netrodo kaip arbūzas. Bet šiaip nėra skanu. Ne. Pasiemam kako. Kakos, kakavos. Kakavos. Sausą pieno, sausą pieno. Žinai, kam mokėti už tokį indelį Nutellos, kai tu gali pasidaryti kibirą Nutellos, žinai, pats. Mhm. Kam pirkt? Tai viską susiplakam, susimaišom ir įpilam šaukštą didelį pieno. Tikrai ne šaukštą, čia daugiau, bet nerodo, kiek turėtumėm ko pilt. Kol kas tikrai neatrodo, kad Nutella būtų ir atrodo, nesigauna, man toks įbiškinas. Gerai, turim du šaukštelius, tau duosiu trumpesnį, nes tau šiaip trumpesnis. Ir mes turim du indelius Nutellos. Ir čia yra viena tikra, kita yra pagaminta. Mūsų kūrybinė komanda pagamino, necuk dar. Žiūrėk, aš išmaišau, ne? Nu, taigi bus tai matysis. Ir dabar pasaky, kur yra netikra. Oh my god. Labai neskaniai. Žodžiu, čia negražiai, tikrai. Eta Nutella. Čia tikrai Nutella. Ir iš viso, kas čia? Gerai, bandom šitą. Oi, kaip toli. Jau matau, kaip už kalnų Nutella tiesiog. Visiškai nuskrido Nutella į kitą šalis. Pasidaryt sau, vietoj to, kad nusipirkt Nutellos, va tokį indelį, pasidaryt kibirą, bliūdą tokios, labai apsimoka. Bet vis tiek, jeigu būtų pasirinkimas, aš jau geriau išleidžiu, kas papildomus ten porą eurų, ar kiek gautas ir nusipirkčiau tiesiog Nutella. Nu, tai jau sorry, bet nu, nepalyginsi. Taigi mūsų nuosprendis yra, jog šitas Nutellos visiškai nepanašęs viena kitai ir šitas fake šokoladas yra labai toli nuo tikrosios Nutellos ir aš apsidarinčiau tikrai Nutellą. Ham. Neprūvinam šito lifehacko. Davai. Vakarėlis. Taip, jūs norit perpjauti arbūzą, bet jums neišeina, nes peilis jisai neaštrus. Su peiliu neprapjauni. Jeigu turit buką peilį. Bet ant kiek turėtų būti bukas peilis, kad neprapjauti? Nu ir pasimt monetą. Mhm. Taip panaudokit monetą ir lengvai perpjausit arbūzą. Jokių jį, va taip įrys. Ir dar karate! Ok. Na ir ką, turim mūsų arbūzą, turime mūsų monetą, tą eurasiką. Ir mūsų peilis neveikia. Jis tai tiesiog neįpjauna į arbūzą. Dėl Lukai, tavo užduotis yra su moneta perpjauti, nes taip turėtų būti lengviau. Čia toks jausmas, kad kažkas jau bandė, žinai, tai buvo kažkas parduotojai, blemba, ar moneta veikti, taip gerai nešiandien. Ne, neveikia. Gerai, tu pabandyk, nes su moneta turėtų išeiti. O, prašau, gerai. Ir kaip, seni, moneta tu paskandinsi, pala, kažkaip turi kitaip. Aha, taip. Jums nereikia peilio. Eik tu savo, pala, paskandinsiu aš jį. Eik tu savo. Sunku, ne? Labai matai, įsismeigiai. Eik tu savo, pamečiau, seni, pala. Gerai. Biškiai nukrypau. Kaip pirštą man. Gerai. O, keliukas. Taip, nu. Įmanoma. Gerai, taip, galiausiai aš manau, kad patvirtinam šitą, kad veikia. Tik sakau, vat, jeigu jau nepavyko jums pasimti peiliuko, neturit nieko po ranka, kas yra aštru, tai žinokit, kad moneta gali būti jūsų gyvenimo išgelbėtojas. Jo, nu aš vis tiek esu link tos minties, kad nežinau, kur jūs turėtumėt būti. Taigi, nu, kad ir miške, bet jūs einat su arbūzu ir nepasiemat peilio. Nu bet gerai, tiek to, aš palieku šitą mintį. Išeina perpjauti su moneta arbūzą. Važiuojam prie kito. Turime jo ninzę, jisai perpjauja tiesiog arbūzą ir tada sutrynė viską. Okay. Visą turinį arbūzo. Leduku. Tai darysim kokteiliukus. O, įdedam, jeigu mes įdėsim pompą, tai galim drąsiai padaryti kokteilį. Ne, ta prasme, jeigu mes įdedam pompą, tiesiog visas turinys, nereikia spaustuvės, jokio, žinai, tipo sulčių spaustuvės. Tiesiog tu sutrini viską arbūzę, ne, yeah. Įdedi šitą pompą ir tada bėga sultis. 100% netikiu. Ne, padaryk tą ninzę, žinai, kaip...
Ne. Tu suskaldyk į senį. Kodėl tu tokį didelį viršų? Taigi senį, čia pusė arbūzo beveik. Kur tau pusė? Na ką, susitrynė mūsų arbūzo, atlikom operaciją šiokią tokią. Šiek tiek padauginau pjauvimo. Pralaužė ir kaip matot, išbėgo šiek tiek sulčio. Bet nieko tokio, dabar bandysim padaryti kokteiliukus. Tiesiog dėk. Nu kaip? Gerai, biški mažas arbūzas. Gersi? Ne, negali būt, negali būt. Ne, davai, pabandy, kiek išbėg sulčių. Tu negali sakyti, kad neveikia. Mes neturim padugų, tiesiog. Nu gerai. Negali sakyti, kad neveikia, jeigu būtų didesnis arbūzas ir geriau įsuportas ir nebūtų išbėgę viskas pro šoną. Kažkiek tikrai pripiltumėt į paduką. Bet ar jūs tai nori daryti namie ir ar jūs pritaikysit? Manau, 100% ne. Nu, ta prasme, jau geriau tiesiog karočią susitrinti arba į spaustuvę, bet tikrai nedaryti tokios nesąmonės. Aš manau, čia yra visiškai neprūvinam. Kągi, žiūrovai, išbandėme visus lifehackus, kuriuos buvom išsirinkę ir galim pasakyti, mūsų išvada yra tokia, kad pirmas lifehackas, kuris buvo su bananu, tikrai netikėjau, kad nuvarys nuo stalo flamasterį. Bet nuvalė. Kaip ir neaišku, kaip nuo kitų paviršių. Jo. Nu veido nelabai. Taip, nuo veido nebandykit su bananų valinį, nes nelabai paeis. Ir dar kas nesikėjau, kad suveikia moneta. Nu iš bėdos tikrai galima perpjauti arbūzą su moneta. Taip, o kur tu visiškai nepagalvosi apie tokį dalyką, kur su moneta gali perpjauti, bet jo, tikrai paėjo. Dėl Nutellos tai tiesiog šokolado jam pagaminto. O dėl arbūzų tų, vat, keptų arbūzų, tai... Ir dėl šito pompos. Tai irgi. Tai jeigu norit egzotikos ir norit kažko naujo, tai aišku, galit pasidaryti arbūzinę pompą. Ir pumpuoti sultį. Arbūzinę pompą, tai sakot, pompą iš arbūzo padaryti. Tai čia ir užbaigsim šitą video, labai norim padėkoti. Su jumis buvau aš, Antanas ir Lukas. Nepamirškite pasubscribinti Laisvės televizijos X YouTube kanalo. Ir pakomentuokite apačioj, kokių laidų norėtumėt dar pamatyti. Ir mes čia atsisveikinam iki kitos laidos. Susitiksime kitą kartą. Tai mes su Antanu peržiūrėsime vaizdo įrašus ir mūsų karam... Peržiūrėsime. Taip. Atrodo, kad netoks žodis turėtų. Gerai.